man irgi. Supančiojau, supančiojau, bet šiek tiek. Jeigu nestrikinėti, viskas bus gerai. Oi, koks tai. Kas tu buvo? Tokie numeliukai. Tai nauja rūšio man Galima ir taip, va. Teisingai, va, pasimėti. Va. O kai vis dar rodi? A, jau iš čia. Na. Moki jo. Žiūrėk. Va taip, ateik. Ateik, va. Atsitikime. Va taip. Ir tiek, tiek koja ir pabandyk pastovėti, gerai? Pabandyk pastovėti. Viskas čia gerai, ir į priekį biš griuk. Niekur nenugriuk. O, šaunuolė, dar labiau į priekį griuk. Ir pajaus. Šaunuolė. Gali vieną žingsnį dabar. Tai, kel, koja. Galima, galima. Ir tik pabandyk, kad galima ir... Ir palaikti. Vienas. Du. Vienas. Du. Vienas. Ei. Kur laša?
Да. Мама, тебе сюда сидим. Да. Ну. Так я мерзер, потом. O, nu gerai, paviršiu. Va čia, priekyje laikykis. Va, gerai. Va. Ui, ui. Dar vienas dalytas iš pradžių. Man nėra taip buvę, kad aš veršiu, bet jis laik būna. Laudžiu, va, tu šiek netik visi pagalį. Visi nedėlė lygsit. Taip, tu kam štai kimšti? Labanarska duda. Versmės, iš kur mūsų sentė vesėmi stiprybės. Lai ten čia, umberotas kalnas. Lai pasimel prie nuostapą. Lai pasiklausa, kau meškus morm. Juk žinau, kad tik ta čia aš išgėjau on dvasis ir on kūnų. Thank you.
susirinkę čia, tokioj stebuklingoj Lietuvos vietoj. Tikrai vat, atėjom, dar apsižiūrėjom, tvarkėmės, ruošėmės šventėje, jau kažkaip vat, dabar, kai išgirdau šitą dainą, tai iš tiesų pajutau, kokioj stebuklingoj vietoj mes esame. Esame stebuklingoj vietoj ir stebuklingame laike, rasų laike. Tas rasų laikas, kaip sako, kodėl ne 23, 24. Saulė sustoja truputėlį, taigi jau yra saulėgrįžai, kad jinai sustoja. Ir nuo 19 iki 25 visą tą laiką mes galime švęsti. Kas turi sveikatos, gali švęsti ir visą savaitę. Kam tos sveikatos pritrūksta, gali švęsti ir vieną kažkurę naktį. Bet labai svarbu šitame laike pabūti gamtoje ir pabūti su gamta. Pabandyti reikia pajausti tiesiog, kas tai yra, kaip mes kalbamės, kokia kalba. Ir tas laikas kažkaip būtent yra, kai gamta atsiveria mum, ir mums pajausti, tai yra gerokai lengviau. Kitokia erdvė, galbūt šventinė erdvė. O taip jau priimta pas mus, kad per šventės būtinai reikia praustis. Pageidautina, žinoma, rimtai praustis, bet kadangi, taip sakant, jau čia rimtai mums neišėjęs dabar, tai mes truputėlį prausim jų rankeles ir prašom gražiai reikiuoti į laiptus visus. Taip, kad pasiruoškim, o mes jums tu tarpu dainuosim, kad jums būtų maloniau. Tai va, aš viena ir kita. Kadagio, pavalydavo savo erdvę, pavalydavo savo mintis, šaukdavo tos sveikatos. Ir manau, kad kadagys visada padėdavo.
Tai truputį tokio balto dūmo ir paleisiu. Čia visiems nusipraus neišės, mūsų čia visi labai daug, bet jau kas pagausi to balto dūmo, tas pagausi. Pasidalinsim duoną, nes kai žmonės kartu valgo, jie pykis negali. O mums taip reikia dabar visiems gyventi draugiškai. Taigi kartu paragaukim šitos duonelės, dar po trupinėlį, kad būtumėm visi vieningi. Pašildykit vat, na, delnus, kad jau taip gerai kaistų ir gretimai esantį savo žmogų tiesiog paglostikit, palinkėkit stiprybės, viso ko geriausio ir taip savotiškai apsiprauskim tą ugnelę. Lai mus apjungia ir suvienyje. Okay. Paulina. Prašom. Paulina. Субтитры сделал DimaTorzok
Молодец!
Yra. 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 Labai norėjau į šitą duoną sudėti visą draugystę, visą gamtos virsmą, bičiulystę ir pasidalinti su tikrai nuoširdžiais žmonėmis. Tai šiandien kepiau, ne formai, gavusi pusiau tokia, bet labai nuoširdė ir mano ranka daryta. Aš tai noriu visiems dar kartelį mūsų bendra šeima, kad mes atsilauštume tos vanytės, paskanautume ir būtume, išliktume toj bendrystėj. Kurie esam šiandien. Tai kas man padėjęs laužti? Kas tu? Ir dar čia judu, žiūrėkit, ką įdėjau. Tai dabar kaip laužti, kad ten neišmai. Čia va taip kažkaip atsiliojame. Aš pat laužti. Kas laužti? No. Taip dalinamės ir paskui dar paskanausim prie tos donytės yra dar rankų darbo, ten visokių užtepėlių, vartinės, sulauksim tos saulės, man atrodo. Tai jūsų vieną pusę aš įtėlės. Jau švinta. Jau švinta saulės. Šventino. Ir dabar mes dalinamės. Jo. Ja, dabar mes dalinamės. Bet žiūrėk, kaip aš dalinau, tai pas mane beveik neliko. Aš kažkaip skupai. Nežinau. Bet tu čia tik tris žmonės praėjai. Nu. Tai čia daug šneki. O dabar duosim užtepėlės. Tai vat visi su ta dalyka. Jau tos užtepėlės nereikia. Kas be užtepėlės? Šrekas yra mano šrekų pavadinta. Mergaitė šrekų pavadina. Čia krapų pesto. Čia ta duona tokio skanumą. Duona mano duonos. Kai duona yra, jis pasilaužo. Eikite atsilaužkį duonos. Užtepėlę. Šrekas sveikia čia. Atsilaužkį duonos, gerai. Biški yra šiek tiek čia snaukšo tų. Kaip tie galai dabar, kur su man sumalti reikia žiedai. O čia krapų labai daug yra. Ir kanapio lėjus susiet. Thank you.